Labadiena. Labadiena. Kas tu? Aš esu lapė. Ką reiškia prisijaukinti? Tai, kas senai pamiršta. Kol kas tu man esi tik mažas berniukas, panašus į šimtus tūkstančių kitų berniukų. Tu man nereikalingas, aš tau irgi nereikalinga. Aš tau esu tik lapė, panašiai į šimtą tūkstančių kitų lapių. Bet jei mane prisijaukinsi, mūdu tapsime vienas kitam reikalingi. Tu būsi man vienintelis pasaulyje, aš tau būsiu vienintelė pasaulyje. Štai mano paslaptis. Ji labai paprasta. Matyti galima tik širdimi. Svarbiausi dalykai akimis nematomi. Tai buvo Donatas ir Rasa subtilus lėtas valsas. Jų paros numeris 05. Ai, kaip miela. Tai kaip ten su tuo mažuoju princu ir lape, ką, Andriau? Tai dabar, na, aš sumaišiau, nu, būna gėdų.